visiems. Taip labai žiūrėsiu, kad nedalyvauti šioje konferencijoje ir ko gero pradėsiu. Tai pranešimą norėčiau pradėti pirmiausia nuo temos eksplikacijos. Ką aš turiu minti šio pavadinimu? Labai toks galima būtų pasidalinti, bet man to greit paaiškinsiu. Tai pirmiausiai pranešimo pavadinimu siekiu pasvarstyti vaizduotės fenomeną indų filosofijos kontekste. Aptariant vaizduotę išreiškiančius terminus, apibūdinti pačios vaizduotės fenomeno svarbą įvairiose indų klasikinėse mokyklose, kiek jums spėsime. Ir klasikinė indų filosofija pirmiausia vadinu antro devinto amžiaus indų filosofijos laikotarpį, kuris savo įvairumu ir produktyvumu buvo pats intensyviausias laikotarpis Indijos istorijoje, filosofijos atžvilgiu. O visumos estetika pirmiausia turiu omenyje labiau senąją, graikiškąją aesthesis prasme, ir kaip patyrimo atžvilgiu, bet tai nesikirsiu su jausne prasme kaip meno teorija, nes irgi paliesiu šiuos aspektus. Dėl to pranešimą būtent stengsiuos parodyti visuminę vaizduotės reikšmę Indijos tradicijoje, pabrėždamas, jog vaizduotė visada užtikrina visumos, o ne dalinį patyrimą. Dabar pabrėžtina, kad šita tema yra aktuali šiuo metu labai, nes visai neseniai yra prieš savaitę, birželio 2-5 dienomis Havajuose, Honolulose, sakant, vyko Azijos ir komparatyvistinės filosofijos draugijos metinė konferencija, kurios tema kaip tik šiais metais buvo vaizduota. Ir tarp kitų buvo nemažai, kaip tik tema, tai pranešimų Indijos vaizduotas tema. Tai aš iš dalies atsižvelgiau šitą tendenciją, sekiau įvykius, tai nusprendžiau šitą irgi padaryti pranešimą šitą temą. Dabar pirmiausia, galbūt pradėsiu nuo problemų, kurios iškyla svarstant vaizduotės fenomeną. Ir kurias būtina aptarti, norint kalbėti apie vaizduotės reiškinį ne vakarų kultūrą. Tai pirmiausia terminų problema, kadangi pranešimas skaito lietuvių kalbą, o ne sanskrito, pavyzdžiui, ar ne hindi. Tai iš tikrųjų būtina įsisąmonti, kokia tradicija slypi lietuvių kalbos vartojimuose žodžiuose, kurie išreiškia vaizduotės fenomeną. Tai pirmiausia, lietuvių kalba yra du filosofinėje terminijoje funkcionuojantys. Mes galime daug susirasti iš tikrųjų žodžiai, tai yra vaizduotė ir fantazija. Ir abu šie lietuvių kalbos žodžiai yra aišku skoliniai, nes tokius pačius turi beveik visos vakarų mąstymo tradicijos kalbos. Fantazija yra grynai graikiškas žodis, fantasija, o vaizduotė tai vertinys, kalbė sutampantis su kitų vakarų tradicijos kalbų žodžiais, kurio prašinė, paprašinė, imaginacija, invirtums, kraft ir taip toliau. Bet visi šitie žodžiai galiausiai kildami nuo graikiško atitikmenų. Ir mes apie jų šių žodžių ištakos yra senovės graikai, tad labai trumpai aptarsiu, kad tiesiog kontekstas būtų aiškus, aiškesnis. Tai pirmiausia, dabar ką reiškia graikams šitie terminai, tai keblus dalykas, iš tikrųjų parašyti yra tomai, šimtai, daugybė medžiagos yra, bet aš bandysiu sutraukti svarbiausius dalykus. Tai pirmiausia, semantiniu požiūriu, eikasija. Vienas iš terminų, kuris būtent vėliau buvo išverstas kaip imaginacija ir po to, kai tuose kalbose buvo tapo vaizduotė, iš tikrųjų šaknis yra giminingas su daiktavodžiu eikon. Ir dar, visus pasakysiu, dar iš tikrųjų eikon ir reiškiančio atvaizdą panašumą vaizdą atskirti. Bet taip pat siesi su veiksmavodžiu eikazai, reiškiančiu vaizduotę ir prilyginti spėti. Dabar aišku, ką viename naujausio Roberto Bikso graikų kalbos etimologinėme žodyne apie eikazin daugiau taip pat nepasakoma. Iš tikrųjų šaknis šita šiek tiek yra mįslinga, į kuriais atžvilgiais nes neįmanoma susieti su europietišku, taip sakant, šaknimi. Tai yra iškart problemos, kaip atrasti panašumą su šiuo atveju sanskrito kalboje. Čia aš kaip parašiau, sakant, Platonas eikazija, bet neaiškiausiai paminė su savo dialogės sofistė ir iš tikrųjų eikasija apibūdinama kaip pamatas, čia tam tikras pamėgdžiojimo būdas, kurio imituojama. Ir dabar fantazija terminas, jis etimologiškai yra žymiai aiškesnis, jis yra kildinamas nuo šviesos, nuo fos, tai nuo veiksmažodžio fainės, tai čia aišku pagal, sakant, Erazmo tarimo, kad du naujai ištariu, reiškia giminingą žodžiui fenomenas, tai reiškia pasirodymas. Ir iš tikrųjų Aristotelis geriausiai apie kalbą apie sielą susiję tai su rega,
Nes fantazija yra, kaip sakau, nuo šaknies susijusiu to pačiu žodžiu kaip kos šviesa. Ir dėl to ir strega yra, kadangi labiausiai išsivysčiusi jūslė. Ir nuo šito perdėmė fantaziją. O pats Aristotelis fantaziją, po kurio tokį brėžimą pateikia. Tai yra jūsliško, aktualizuoto jūsliško patyrimo judėjimas. Ir vėlesnė antiko tradicijoje, antikinėje, iš tikrųjų buvo pradėtas vartoti, fantazija pradėta versti latiniškų žodžių imaginacijų. Aišku, čia problemiškas dalykas, čia yra visokiausių atžiūrį, bet labai trumpai tik tai, kad iš tikrųjų to pavaldas išlieka iki šių dienų. Ir nepaisant to, kad iš tikrųjų yra daugybė įvairiausių atskirų teorijų fantazijos, kaip sakant, ir vaizduotės. Ir čia Vilniškos erdvės yra Kristupas Sabolius dirba šitoje erdvėje iš tikrųjų, bet aš mano pranešimas pakrūpų priešti yra tai, kad pagalų tradicijoje nuo senovės Graikijos iki šių dienų išryškėja dvi vaizduotės fenomeno kryptis. Tai yra vaizduotė imaginacijų, kaip vaizdų kūrimo, reprodukavimo galia ir iškraipančios tikrovę ir neįgyvertinamą, iškraipantį tikrovę ir neįgyvertinamą fantaziją. O fantasiją. Taigi, dabar perėsiu, ko gero, pamatysiu pateikti, kokie galėtų būti atitikmenis indų filosofijoje šių terminų graikiškų. Tai pamatysiu pirmiausia per semantiką grinaitį. Tai dabar pagrindinį vaizduotės reiškinį apibūdinantis terminai indų filosofijos, sanskrito kalba yra kalpana, vikalpa bei pratibha. Dar kontekstiškai kaip vaizduotė gali būti verčiami tokie terminai kaip abhasa, dhi, sambhavana, vasana. Tačiau šių žodžių pagrindinės reikšmės yra kitos visgi. Dabar jį pažiūrėtume į žodžio pratyboje semantiką. Tai atpažintume, kad žodis sudarytas iš priežiūrio prati ir šaknies bha. O bha, bha tai reiškia šviesti, spindėti, pasirodyti. Bha dar gali reikšti šviesą, šviesą, tai yra saulė. Taigi šis žodis yra lygiai tos pačios kilmės kaip graikiško fos ir to pačiu tiesiogiai susisiję su fantazija. Dabar kalbant apie vikalpą kalpaną, iš tikrųjų pušė žodžiai kilmė iš sanskritiško šaknies klup, klup, kuri nurodo į tvarkymą, ruošimą, atlikimą, kūrybą, manimą. Ir žodis vikalpa dar neįprastas to, jog be šių reikšmių jis dar turi pasirinkimą Europos ar atskirumo šiokio tokį reiškimą. Bet akivaizdu, kad vienas iš šių terminų skirtingai nei imaginacijų ar egasija neturi tiesiog semantinio susietumo su vaizdu ar vaizdiniu. Šitas labai įdomu, labai skiriasi nuo graikiško šiuo atveju egasijos, kuris visas vaikon su vaizdiniu siejasi. Galima būtų tvirtinti, kad šių terminų semantika atveria platesnį požiūrį vaizduotę spektrą, kur vaizduotė nėra siejama tik su vaizdais, bet gali atimti ir minčių, sąvokų, žodžių, įstubė ir skirtai visų mentalinių reiškinių veiklą ir jos pasakymus. Ir dabar viena iš mano pranešimo tezių, kurią aš visgi norėčiau išsakyti, yra ta, kad kalpana ir pratibha terminai indiškame kontekste įgauna savotiškai inversiškas pakarietiškų terminų imaginacijų ir fantasiją vertes. Tai yra, jeigu imaginacijoje yra siepa, kuriuose turi dažniausiai su vaizdais arba rečiau, net didesniu atveju, plačiau su visomis jūslėmis susijusia neutralios galios reikšmė, tai vikalpa, kalpana, indiškame kontekste turi grinai negatyvę reikšmę, o pratybha, skirtingai nuo kuriuose neigiamų vertinamos fantazijos, kaip iškraipytojas. Per lietuvių kalbą matome, jeigu sakome, tu fantazuoji, tai reiškia, kad tu išsigalvoji. Prasme, iškraipo tikrovę kažkokį. Pradėk valytiškame kontekste priešingai įgyja labai teigiamos galios atspalvį. Ir tai domintis spindi šiuolaikinės indų civilizacijos kalbose. Hindi ir kitose indijos kalbose vaizduotė kaip visada verčiama kaip kalpana. Bet o pradėka įvardinam verčiama angliškai bent jau kaip genijus, talentas, galia, dovana ir taip toliau. Tad indijos kontekste teisinga ir tikslų būtų pasakyti, kad poetas kavi pirmiausia turi pratibha, tai yra fantazija, bet ne kalpana. Nes kalpana, jeigu pasakyčiau, kad poetas turi kalpana, tai net žydimas galėtų būti, kad ne kaip jam. Nors, aišku, dabar su anglų kalbos įtakos
Latvių kalbos įtakos keičiasi, tas vaizduotės supratimas. Iš tikrųjų, padariau tokį dar bandymą, paklausiau dviejų savo pažįstamų. Iš tikrųjų, vieno nepaliečio iš Katmandų ir vieno iš Asano, iš Rytų Indijos. Paklausiu, ką jie jaučia, nes jų kalbose Katmana lygiai taip pat yra verčiama. Jie turi tą žodį. Jie man pasakė, kad iš tikrųjų Katmana iš tikrųjų apima visą jūstinį turinį, apskritai nebūtinai tik vaizdai. Ir nepalietis, kratėsi, kad jis neturi jokios Katmanos. Ne, ne, aš sako, tikrai neturiu, tikrai. Ne. Aprasme, jis labai neįgimas dalykas, jam pasirodo, kaip paklauso, taip paklauso. Na, bet dabar jau galvo perėsiu, kokia šiek tiek du filosofijos mokyklos, pažiūrėsiu, kaip reiškiasi šitie terminai. Tai pirmiausia, pradėsiu nuo pratybos sąvokos. Ir čia galime žiūrėti tris pagrindinės pratybos prasmes. Pirmoji prasmė turi labai specifinę reikšmę, kurį vartojame gramatikų mokykloje, konkrečiai su Hardhario asmeniu. Siejame reiškia žodžio ir sakinio prasmės suvokimą. Antroji vartojama iš dalies galima sakyti jogoje, vaišečių banjajoje, dalies budizme, bet apie ją labai daug kalba įvairūs indų poezijos, konkrečiai teoretikai ir Natya Shastros komentatoriai. Ir paminėsiu ne vieną. Ir jiems tai reiškia, iš tikrųjų, pratyba reiškia išskirtinę tam tikrą tikrovės patyrimą pakopą, laipsnį aukštą. Ir dabar trečia prasme, kurią vartojo pratybą, tai yra tam tikras pratybos sudėdinimas ją prilyginant Dievui, energijai tam tikrai, šiaktai. Ir jis būdingas iš tikrųjų Kašmyro šaitizmui, būdingai apginamo būtos, matosi šitą tendenciją, jo mokinios Šemaradžios. Ir nu, tada, kaip sakau, pratybą pradedama tą patinti su Dievu, arba Šyvo, arba kaip Šyvo susijama, arba šiaktai. Bet aišku, iš tikrųjų, perskiros tarp šių ribų yra vienas lygis, kad, pavyzdžiui, paprastai trečios prasmės kaip aukštos pakopos ir tarp Dievo, nes jos kartais tiesiog labai sukibusios greta. Dabar, aišku, aptarsiu šiek tiek Vartarhario teoriją vaizduotis. Iš tikrųjų, Vartarhario, taigi, 5-6 amžiaus įdų gramatikas, poetas, filosofas, nes, aišku, vaikas ginčiasi, mano, kad buvo duba Vartarhario, bet dabar ne. Tai galbūt nekalbėsiu, bet vaizduota Vartarhario teorijos iškyla gan netikėti. Pirmiausia, Vartarhario, aš pirmiausia kalbu apie Vartarhario veiklą Vakija Padija. Iš tikrųjų, veiklas apie žodžius ir sakymus, bet šitame veikale jis išreiškia, kad šabda žodis yra visa ko pradmuo. Tai yra pirmoje dalyje to veiklo Brahma Kanta ir pirmoje eilutėje netgi teigiama, kad Brahmanas be pradžios ir pabaigos yra žodis, šabda Brahma. Ir jis pavirsta daiktų pasaulyje, vartate adhabhavena. Ir iš to atsiranda pasaulis, prakriedžia gatoja taha. Ir čia labai netgi fantastiškos erdvės, iš tikrųjų komparatyvistai, kai lygim kaip su vakaruose, kaip logosas, taip sakant, su tą patymą žodis su Kristumi. Ir čia pramanas, su tą patymas sanskritiškame, indiškame kontekste, su žodžiu šerti. Ir kas labai įdomu. Ir šio pasaulio sklaida yra identifikuojama su pratybka, būtent Vartarhario asmenyje veikade, Vakija Padija, kadangi Brahmanas kaip tikrovė pasireiškia sakiniais, kurie ir Brahmano pasireiškimai, energijos šiaktai. Kiekvienas sakinio prasmės suvokimas klausytas, jis suvokia Brahmaną to pačiu metu ir jis vadinamas pratybka. Dar antrame Vakija Padijos skyriuje pratybą Vartarharis apibrėžia kaip žodžių prasmės suvokimą, vakijartą, kuris galutinai niekada nėra apibūdinamas ir nėra pažįstamas jos suvokėjui. Ir pratybos niekada neįmanoma išreikšti tokiais žodžiais. Aš, pavyzdžiui, suvokiu prasmę, bet aš jas niekaip negaliu išreikšti. Ir jis įskiria dar ir 6 lygus pratybos, bet apie tai gal laiko slokos nekalbėsiu. Dabar perėsiu, kaip apie pratybą kalbą įvairius įdų poezijos tyrinėtojai, kaprijos. Tai pirmiausia, jų pagrindinis tikslas iš tikrųjų yra literatūra kaprija. Ir įvairius jos aspektai, bet jie labai daug kalba apie pratybą. Iš tikrųjų, čia paminėjau keletą, kaip jie apibrėžia. Tik trys skaitai jie paminėjau. Iš tikrųjų, dabar pateiksiu. Štai, pavyzdžiui, 7 amžiaus gavo poetas Bhama, parašęs kūrinį Kavya Alankara, pasakoja, kad net kvailiai gali išmokti mokslus, išmokti iš būrų.
O štai poezija visada gimsta spontaniškai. Ir tik tai tam, kas turi pratybą. Tik tai taip. Poetas Vamana, 9 amžius, yra pasakęs, kad pratybuje steigi pati poezijos sėkla. Kavita vyčiam pratybhana. Ir taip pat, kad poezija yra vidinė prigimtinė gale. Ir be šitos galios poezija nekyla. Ir jeigu tik tai galima, o jeigu ir kyla be pratybos, tai visada bus galima išjuokti. Dabar labai garsus senovės vyras amžius džainų mąstytojas Hema Čandra savo veikale Kavya Anušasana. Jau pačioj pradžioj, pačiam pirmam skyrelį, pratybos apibrėžimą duoda. Ir jie apibrėžia kaip išmintį, pradžią. Ir tarp išmintis vis naujų dalykų apibūdinimą, pažodžiu aprašymą čia pateikiau skaidriai. Ir dabar kitas poetas 10 amžiaus Kuntaka prilygina pratybo galią jėgai, šaktai. Ir pasak jo, poeto galia visada kyla tik iš pratybos, be jos, be fantazijos, be pratybos neįmanoma kūryba. 11 amžiaus kitas labai garsus mąstytojas Abhinavagupta, neįtikėtino masto figūra, iš tikrųjų pratybą apibūdino kaip galę, kuri gali nuveikti, perpešti apibūdinti jau turimą objektą. Ir labai nemažai prisirašiau šių iš tikrųjų poetų, kaip jie apibūdina pratybą. Įvairių. Gal aš tiesiog pereisiu. Iš tikrųjų man labai patiko Abhinavaguptos jo komentarą Natija Šastra Abhinavaparati pateikta. O gero labiausiai išreiškia iš visų poetų, taip sakant, bendrą poetų pratybos supratimą. Tai čia irgi skaidriai pateikiau sutrumpintą versiją, kad poetiška pagal Abhinavaguptą yra taip, kad poetas yra kaip pradžiapatis, viešpats, kaip kūrėjas. Kurantis pasaulio pagal savo norą iš galios vadinamos pratybą, o kuri kyla dėka aukščiausios deivės kalbos malonės, o jį be poliavos susilaikinantį iš širdies. Ir dabar šiek tiek, aišku, pratybą minimą jogos mokykloje, jogos ir patakčių ir jogos sutrose minimą, aš to tiesiog praleisiu šitą vietą, paminėsiu trumpai, bet nesvaišėškos mokyklo konkrečiai, kaip jinai pasireiškia. Čia pratybą naudojame fragmentiškai, iš tikrųjų, ir netgi pagrindinėme tekste Vaišešikos mokyklos, Vaišešikos sutros net nėra pavadinimo, taip sakant, net yra paminėta, bet ir devintam skyriui Vaišešikos sutros yra tokia viena sutra, taip sakant, aforizmas tos, kuriame pasakoma, kad ryšių išmintis ir tobulo regėjimas kyla iš dharmą. Ir komentatorius vienas, taip sakant, pagrindinis, Vaišešikos sutros Pašestapada komentuodamas, kad taip sakant, jau jis apibūdino, kad ryšių regėjimas tas iš tikrųjų nekas kitas kaip pratyba. Ir pasak Pašestapados, pratyba yra tai, kas suteikia žinojimą, kokie objektai yra patys savaime iš tikrųjų. Iš jie pažodžiui taip sanskritiškai pasakyta. Jatharta, kad įvėdanam, žinianam padėti. Kyla kaip tie dalykai jatharta, būtent tokie, kokie jie pasirodo. Tai būtent pratyba leidžia, fantazija leidžia matyti daiktus, kokie patys yra savaime. Ir toliau prideda, kad pratyba gali būti pas dievus, pas ryšius, išminčius ir kartais pas paprastus žmonės. Dabar apie pratybą dar ir kalbama šiek tiek vedarto, bet gerokai mažiau. Yra ekstivarinio apgidavimo budizmo raštos, iš tikrųjų suprasą galime aptikti apie pratybą, bet iki laiko stokos aš neaptarinėsiu ir norėčiau labai dar apie kalbą šiek tiek į kalbos terminą. Ir kaip jau anksčiau minėta, kalbana, vykalba, kalbana, turi beveik visada neigiamas konotacijas. Ir tai yra konstruktas jėga, kuri iškraipo matoma tikrovė, neleidžia matyti, kokia yra jo savaime. Ir labai trumpai pabandysiu skleisti kalbos ir kalbos terminą jogačaros budizmo perspektyvoje. Nes iš tikrųjų, būtent jogačaroje vykalba, kalbana, vykalba būtent tam palėtinga. Įvartoma jogačaros raštus labai dažnai ir tai iš tikrųjų jie grįdžia, manau, tai labai daug idėjų. Ir dabar tu pagrindiniai jogačaros filosofijos šaltiniai, aišku, yra samgi Nirmočana sutra ir Rakavadara sutra ir iš tiesų abiejose sutrose keliamas labai trumpai, kaip apibendrinsiu, kas keliamas politinis probleminis klausimas, kaip suprasti Budos mokymą.
Ir čia būtų kalbasi su vairiomis būtybėmis, nušvitusiamis bodhisattvomis. Ir būtų jums atsako, kad suformuluodamas vieną teoriją, būtent suformuluojant teoriją, skalpo navikampą turi lemtingą vaidmenį čia. Ir dabar labai trumpai dar budistinė filosofija, tiesiog keletą tokių akcentų, labai svarbus yra dalykai. Čia paaiškinsiu, dėl ko to kalbą navikampą tokia svarbi. Tai pirmiausia, ten labai griežtai yra atskiriamas daiktas, artha, žodis, šepta ir sąvoka kaip suvokimo aktas, nėna ir žnėpti. Ir kadangi pagal būdo suformuotą mokymą, kšenika vada dažnai apibendrinama, taip vadinama, akimirkos mokymas, viskas pasaulyje nuolat kinta ir tai reiškia, kad nieko savaime pastovaus taip ir negalėtų būti. Bet kažkaip atsiranda, pasaulyje yra daiktai, stalas, medis ir taip toliau, bet tai atsiranda būtent tuomet, kai mes sukūrėme žodžius taip. Mes ir įtvirtiname suvokimu, pasakom, čia stalas, čia yra medis, tada atsiranda. Ir tai yra apikalpa iš tikrųjų. Arba kitaip sakant, daiktų ir to būtų tikrovės kūrybą žodžiais, tai savokomis kaip pačių daiktų nėra, nes viskas yra nuolatinis tapsmas. Ir dabar pagal besiplėtojantį komentarų tradiciją, būtent Lankavataros sutros, bet pirmiausia sakyti ir Močiano sutros, tai pirmiausia Asangos, Lozogandos, Dignagos komentarai, bet aiškiai išryškinamas kitas labai svarbus momentas. Yra tai, kad įmanoma perėti, prieiti, regėti pačius daiktus be žodžių. Būtent be žodžių, net be savo patarpininkavimo, kas visiškai neįmanoma mogaitiškoje tradicijoje, net tokio diskurso nelabai yra. Kaip teigime toje pačioje Sankt-Devošino sutroje, tuomet išvystama tokybė, kai regime, būtent, kai suprantame, prieime prie pačių daiktų be savo pusų žodžių, tadhata, bet tokybė. Ir tuomet daiktas suprantamas savyje, būtent tokiame kontekste. Labai įdomiai, sugrįžtame, galima sakyti, nuo vikarpos prie pratybos, nes būtent nors ir Vasubandų ir kiti komentatoriai nenaudojo pratybos sąvokos komentuodami Sanginį ir Močiano sutrą, bet jie būtent vartojo kitą, ne vikarpą šneną, tai yra pažinimas be vikarpos, kad įmanoma pažinti daiktus be vikarpos, be žodžių ir su sąvoku. Ir šitas būtent nežodinis ir besaukinis patyrimas yra būtent tai, ką kalbėjo Indijos, mano šiek tiek paminėti, poezijos teoretikai. Tai būtent yra pratybka. Ir dabar jau visai pabaigdamas apibendrinti norėčiau. Savo pranešimą ir tvirtinčiau, kad iš apibūdintų indiškų pratybos ir vikarpos terminų labai gerai pamatome du vaizduoti esmingai būdingus galios požiūrius. Tai būtent indiškoje filosofijoje, kurį jas tik labai trumpai spėjo paliesti. Būtent vaizduota kaip pratybka, kuri visada atveria, atskleidžia tikrovę, bei plečia patyrimo ribas. Ir jie priešinga vikarpą, kuri kaip tik tikrovę visada užveria, ją visai iškraipina, padarydama tikrovę neaiškiai. Ir iš tikrųjų vaizduota, bent jau indiškoje filosofijoje, tai galima sakyti, ir galėtų būti šių dviejų jėgų nuolatinis pulsavimas, nuolatinis žaismas, atverties ir užverties. Atverties kaip pratybos, kaip išvalgos ir vikarpos, kuri visada tikrovę užveria, taip sakant. Tai, o gero, tiek būtų. Ačiū labai, kad išklausėte. Ačiū labai.